Labas vakaras. Žinių netransliuosim 8 valandą, kaip kartais būna, bet gyvieji šaltiniai. Šį vakarą su jumis, brangus radio klausytojai, Arnoldas Matijošius. Ir aš sakau labas vakaras mūsų studijai viešnios Amit ir Indrė. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir aš jaunimą kviečiu, ne tik jaunimą, likti su mumis šią valandą ir klausytis labai įdomios temos apie tai, kaip Lietuvoje gyvena tautinės mažumos, kaip gyvena jaunimas iš tautinių mažumų. Ir Amit yra žydė, o Indrė atstovauja tokį judėjimą, kurio ir aš esu dalis, tai yra gyvoji biblioteka. Kad žmonės, kurie atstovauja kokią nors mažumą, jie tampa knyga, kurią gali paimti, paskaityti kitas žmogus pokalbio formoje. Ir tokie susitikimai, jie periodiškai vyksta viešose vietose, įvairių renginių metu. Ir teko dalyvauti keletoje tokių renginių, bet mes nutarėm šiandieną pamėginti radio formate pasikalbėti, kaip sekasi gyventi gyvosiam knygoms. Taip? Indrė, galbūt papasakotumėt klausytojams trumpai, kaip atsirado ir kaip veikia gyvoji biblioteka. Taip, tai labas vakaras dar kartą. Pirmiausia, tai norėčiau turbūt pataisyti, kad gyvoji biblioteka yra ne judėjimas, bet tai yra programa, kuri į Lietuvą atkeliavo 2007 metais. Ir būtent šį metodą į Lietuvą atvežė jaunuolių grupė, kuri priklausė arba tiksliau atstovavo visi skirtingi, visi lygus judėjimui. Ir tas judėjimas, jisai buvo skirtas ugdyti žmogaus teisės, tiksliau skatinti domėti žmogaus teisėmis, priimti kitus žmonės, skatinti toleranciją, laužyti stereotipus ir panašiai. Tai iš esmės gyvoji biblioteka, ji kaip metodas buvo atrastas arba sukurtas Danijoje dar anksčiau nei 2007 metais, kai jaunuolių grupės, nevyriausybinės organizacijos buvo paprašyta sukurti metodą, kuris galėtų laužyti stereotipus ir skatinti toleranciją vieno festivalio metu, muzikos festivalio, Roskilde, kuris yra tikrai žinomas ir didelis. Ir tada ta jaunimo grupė tiesiog pagalvojo, kad nėra įdomu tiesiog sukviesti jaunimą, prašyti rašyti, kalbėti ir panašiai, kodėlgi jiems neatvežus tų žmonių iš pažeidžiamų grupių arba tų grupių, kurios dažniausiai yra paliekamos užribyje ir nesudarius galimybės pasikalbėti apie tai, kas žmonėm yra svarbu, kas jie yra ar ne, ir sulaužyti tuos stereotipus, kurių turbūt turim kiekvienas. Kad ir kaip save tolerantiškų įvardinantis žmogus, vis tiek jisai turi vienokių arba kitokių stereotipų. Ir tas metodas iš tikrųjų buvo toks geras ir taip gerai įvertintas, kad Europos taryba šitą metodą įrašė kaip žmogaus teisių ugdymo programą į būtent savo įvairius metodinius rinkinius. Ir tas metodas pasklido. Jisai pasklido ne tik po Europą, bet pasklido ir po kitus žemynus. Ir dėl to mes turim šitą metodą dabar Lietuvoje. Tai kaip jau minėjau, Lietuvoje jis pirmą kartą buvo išbandytas 2007 metais Seime, kur taipogi sulaukė didelio pasisekimo ir toliau tas metodas tiesiog keliavo po įvairias vietas, po įvairias institucijas, po tuos pačius muzikos festivalius, kur susirenka daug jaunimo, po mokyklas, universitetus. Gyvoji biblioteka taip pat nekartą buvo rengiama viešose erdvėse, kavinėse, miestų aikštėse ir panašiai. Tai kaip jau vėlgi Arnoldas minėjo, tai gyvoji biblioteka, jinai veikia visai panašiai kaip ir paprasta, mums visiems žinoma biblioteka. Tik tai tiek, kad knygos čia gyvoji bibliotekoje yra gyvi, tikri žmonės, atstovaujantis tam tikras socialinės grupės. Socialinės, etninės, religinės, orientacinės, netgi galima sakyti, ar ne, pavadinti taip. Ir skaitimas gyvoji bibliotekoje vyksta pokalbio pavidalu. Tai reiškia, kad žmogus ateina į gyvąją biblioteką
skaitytojas ateina į gyvą biblioteką, pasiema katalogą, o katalogai dažniausiai būna sudaromi visiškai skirtingi kiekvienai gyvai bibliotekai, nes dažniausiai į įvairias gyvasias bibliotekas susirenka skirtingos knygos, gyvosios knygos. Tai skaitytojas išsirenka knygą, su kuria nori pasikalbėti. Galbūt jisai turi klausimų, galbūt niekada tokio žmogaus nėra matęs, galbūt bijo, gal turi pastebėjimų. Išsirenka knygą ir bibliotekininkas suveda tą žmogų, tą skaitytoją su knyga 15 minučių atviro pokalbio akis į akį. Kas reiškia, kad skaitytojas su gyvąja knyga kalba apie tai, kas jiems abiems svarbu. Vat, tai daugiau iš tikrųjų nežinau net ką ir pridurti. Arnoldas taipogi, vat, kaip jau minėjo, jisai yra ta gyvąja knyga ir Amit yra gyvoji knyga. Taip. Tai mes su Amit kažkiek papasakosime apie save. Taip, jūs galėsite papasakoti ir apie save, ir apie savo patirtis gyvoje bibliotekoje ir kodėl galvojat, kad tai yra svarbu. Tai aš jau kažkiek kalbėjau, gal Amit dabar kažką pasakys. Na, iš tiesų prisijungiau prie gyvosios bibliotekos prieš kokius 4 metų, nors apie šį projektą girdėjau jau anksčiau, bet niekados nebuvau anksčiau įsidrąsinusi prisijungti. Ir iš tiesų manau, kad tai yra labai svarbus projektas ir iniciatyva. Dėl to, kad kuomet tu pats gali prisiliesti prie kitokio, pažinti jį, tu nors kai kurie psichologai sako, kad sulaužyti stereotipų ar atsikratyti iš vis stereotipų yra labai sunku, bet pakeisti savo mąstymą ir iš tiesų pažinti, o kai tu susipažįsti su kažkuo tai ir prisilieti arčiau, tam tikri barjerai lūžta ir tu supranti, kad galbūt kitas žmogus, tarkime, žydas ar ne, ar kitokios būtent mažumos atstovas, yra toks pats žmogus kaip tu, tik tai turi kažkokių tai didesnių ar mažesnių skirtumų. Na ir prisijungusi prie šio projekto, iš tiesų pastebėjau vieną dalyką. Nežinau čia, ar tiesiog, kaip mes išgirsime tikriausiai vėliau apie tos procentus ir kas kaip ką vertino Lietuvoje, bet pastebėjau, kad žmonės vis dažniau prie manęs, kai mane paima kaip knygą, ar ne, ir pradeda mane skaityti, jie pradeda tiesiog norėdami susipažinti, norėdami daugiau sužinoti apie mano istoriją, apie žydų gyvenimą Lietuvoje, apie tai, ką reiškia būti kitokiu Lietuvoje, ir viskas būna iš tos pozityviosios prizmės. Nors galbūt pradžioje, gal kad ir prieš metus, aš nežinau, čia ar iš tiesų vyksta kažkiek tai Lietuvoje pokyčiai, ar ne. Na, čia turbūt apie tai gali kalbėti daugiau statistika. Anksčiau sulaukdavau ir tokių klausimų apie ten žydų, žodžiu, kažkokią tai, nežinau, planus užvaldyti pasaulį, ar ten macus ir kraują per Pesacho šventę, kas, na, iš tiesų yra, visiškas mitas. Net mano močiutė, aš atsimenu, nors jinai pati nebuvo labai religinga moteris po Antrojo pasaulinio karo, jinai netgi vištieną, kadangi žydai nevalgo kraujo, jinai net vištieną dėdavo į druską, žodžiu, ir ten ją laikydavo, kad būtent to kraujo nebeliktų. Tai vat, kad iš tiesų vat, tie stereotipai, nežinau, gal po truputį dingsta ir būtent, tarkim, žydų atveju. Tai aš iš tiesų matau vat, pati kaip žmogus, kaip knyga, tos kažkokius tai galbūt pokyčius būtent klausimų netgi srityje. Ir iš tiesų aš manau, kad tai yra tikrai labai svarbu, nes aš ir pati tenais būdama knyga turėjau galimybę ne vieną ir ne du žmonės pati perskaityti ir galbūt, manau, tai kažkiek tai pradėjo man formuoti mano identitetą ir mano būtent požiūrį į kitus žmonės. Ir aš manau, kad šiandien esu labiau, nežinau, ar žodis tolerantiškas yra labai teisingas, nes aš ne tai, kad toleruoju, aš tiesiog priimu žmonės, tiesiog kokie jie yra. Ir galiu apie tai papasakoti savo draugam ar pažįstamiem būtent, kad, na, ten vien tik, nežinau, pamatęs kažkokios tai mažumos atstovą, tu juo netapsi, arba netapsi, o tarkim tiesiog, vat, kai kurie dalykai tiesiog yra nuo prigimties ir tu koks gimėjai, toks tu esi. Nu, taip, įdomu. Aš noriu pakviesti radio klausytojus skambinti mums į studiją, jeigu jums kilo minčių, paklausti kažką mums, ar kodėl sunku būti ten mažuma evangeliška, ar žydų būti, ar dar ko nors. Telefonas nemokamas 85 20
977, Vilniaus numeris 85 2077 977. Dabar mes trumpai paklausysim muzikos ir grįšim prie mūsų pokalbio. Tęsime mūsų laidą apie gyvąją biblioteką, apie gyvasias knygas. Svečiuose Amit, kuri kalbės apie save kaip apie žydę. Indrė kalba apie gyvosios bibliotekos formą. Ir aš, Arnoldas, laidos vedėjas, taip pat esu gyvoji knyga. Krikščionių mažuma, evangelikai Lietuvoje, kaip žinot, mažiau kaip 1% gyventojų. Pasinaudosiu progą, kad išėjo antras numeris gyvų šaltinių žurnalo, ketvirtinis žurnalas. Ir šį kartą tema tokia įdomi, provokuojanti, ypač konflikto, ar kai kurie sako, pilietinio karo Ukrainoje kontekste, taikdarystė. Šventas raštas kalba, kad yra palaiminti taikdariai. Ir šią temą žurnale rasite Irmanto Pinkoraičio, Artūro Rulinsko, gerbiamų Vilniaus pastorių pamastymus, Romano Semaškos, Gilijos Žukauskienės, Roberto Peteraičio ir Pavelo Ždano mintis, taip pat poezija,
skaitytojų laiškai, laisvalaikio skiltis, ieškokite savo vietos bažnyčiose, kas gyvenate toli, galiu sakyti, Lietuvos pašte ir tiražas yra didelis kol kas, 7000. Ir tai vienas seniausių žurnalų Lietuvoje, tai krikščioniškų nuo 98 metų išeina. Jį remia Labdaros fondas Šviesa rytuose. Jį grįžtame prie temos, kad mes atstovaujam tam tikrą tautinę arba religinę, o kartais kaip Amit atveju turbūt ir sutampa šitie dalykai, ar ne? Religinė mažuma sutampa su etninė mažuma. Ir tada ypatingai turbūt sunku žmogui, kaip Amit jau. Nes, pavyzdžiui, aš kaip lietuvis nejaučiu tų spaudimo iš lietuvių pusės. Bet jeigu aš nebūčiau lietuvis, aš turbūt patirčiau tam tikrą netoleranciją. Bet gyvendamas Lietuvoje ar kada? Daugiausia laiko aš praleidžiu, tiesą sakant, Lietuvoje. Apie tai kalbėčiau. Supratau. Ne, šiaip iš tikrųjų aš galiu pasakyti, kad gyvosiom knygom arba tom grupėm, apie kurias mūsų visuomenė turi daugiausia stereotipų, tai nebūtinai gali būti religinė arba etninė mažuma, ar ne? Tai gali būti tiesiog toks netgi labai atrodytų kasdieniškas, galbūt dabar jau populiarėjantis dalykas - vegetarai, veganai, ar ne? Aš pati kaip vegetarė susiduriu su labai daug įvairių nebūtinai neigiamų, bet kartu kartais ir teigiamų, ar ne, nusistatymų arba tų stereotipų, bet tai vėlgi gimsta iš nežinojimo, arba žmonės tiesiog bijo suklysti, kai paklausia atėjus, tarkim, į svečius ir paklausia, o tai ką tu valgysi? Tai nepainioja su krišnaitais? Nepainioja, bet kad ir painiotų, aš nepykčiau. Tai, gerai. Tai iš esmės gali būti vegetarai, veganai, feministai, ar ne? Gali būti, ką mes dar turim? Gali būti žmonės sergantis, tarkim, įvairiom lygom, tarkim, žmonės buvę narkomanai ar ne, buvę alkoholikai, infekuoti živ AIDS, taip, tada gali būti musulmonai tie patys, gali būti užsieniečiai, emigrantai, imigrantai, apie kuriuos vėlgi yra šiek tiek kažkokių stereotipų. Daugiavaikės šeimos gali? Daugiavaikės šeimos gali, arba, tarkim, taip, arba jaunuoliai augę, tarkim, valstybės globoje, ar ne. Taip pat gali būti asmenys su psichinė negale, kur labai daug stereotipų yra apie juos ir niekas, ir labai daug ypatingai jaunimo, nes mes irgi atlikom jaunimo nuostatų tyrimą 2015 metais, kur pristatysime į Seime Liepos 1 dieną. Ir tarkim, asmenys su psichinė negale būtent jaunimo sąraše, kad jie nenorėtų gyventi kaiminystėje, atsirado, skaičiuoju, 5 vietoj. Tai čia vėlgi yra labai daug. Taip pat gali būti netradicinės orientacijos ar neseksualinės orientacijos žmonės. Gali būti, tarkim, man tai buvo labai didelis atradimas, žmogus sergantis žvynelinė, nes aš pati čia save pagavau, kad aš tikrai turėjau daug stereotipų arba tų nuomonių, ar ne, bet tai vėlgi iš kitos pusės supratau, kad tai gimė iš nežinojimo, nes aš niekada nekalbėjau ir niekada nebendravau ir niekada nepažinojau ir nesidomėjau žmogumi, kuris serga žvynelinė. Tai man atrodo, būtent tie stereotipai ir visos baimės ir kyla iš nepažinojimo. Ir čia kaip Amit labai puikiai sakė, labai svarbu suteikti žmonėm galimybę su tavimi pabendrauti ir susipažinti. Ir per bendravimą tie stereotipai mažėja ir galiausiai tu nebebijai žmogaus, nebebijai tam tikros grupės ir tų stereotipų nebelieka tarsi. Kaip Viešpats sako, kada ateina tobula meilė, baimei vietos nelieka. Nėra ten baimės. Kad mes mylim vienas kitą, ar ne? Dievas sako, mylėk savo artimą kaip save patį, o save tai mes mylim. Tu turėtume mylėti. Aišku, yra problema, kaip Indrė sako, žmonės žudosi, ar ne? Tu turbūt dėl to, kad nemyli savęs, jau nemato vilties gyvenime. Ir linkusių į savižudybės suicidą. Irgi kaip mažuma žmonių turbūt gyvena, jie skambina į pagalbos linijas. Gal šiandien paskambins mums, aš nežinau, bet irgi kaip knyga gali būti žmogus, ar ne? Pavyzdžiui, aš kaiminystėje neturiu daug pažįstamų žydų ir gal Vilniuje daugiau yra žydų, bet aš kilęs iš Panevėžio, tai iš tikrųjų mano vaikystėje tėvai pasakojo, kad buvo patys geriausi draugai kaimynai. Aš irgi iš Panevėžio, bet iš Panevėžio rajono labiau. Ir dėja, sakė, jie emigravo į Izraelį, turėjo tarnauti kariuomenėje merginą, bet sako, geri žmonės buvo. Mama sako, vardas jos buvo Raisa. Ten vyro jos neatsimenu vardo, geri žmonės, sako, buvo. Aš tada turėjau tokį pozityvą, kaip, žinot, iš tėvų pirmą kartą gauni pirmą stereotipą apie žydus, kad jie geri žmonės.
Aišku, paskui, kai kalbėjai su artimaisiais giminėm, kurie patyrė tą pokario tos metus, na, visokių tų pasakojimų buvo. Galiu suprasti, galbūt žydų tauta, ar nežinau, ar jų dauguma, ar dalis, bet tikrai bijo turbūt Hitlerio atėjimo. Bijo. Ir dalis, nu, turbūt, kada atėjo ta kita valdžia iš rytų, nu, parėmė tą valdžią vienokią ar kitą formą, entuziastiškai ar nelabai. Nu, ko tas baigės, mes žinom lietuvių tautai. Ką tik kėlėm juodą į Kaspiną, ar ne, pirmadienį. Aš nežinau, iš tiesų dar, bet ties šitą temą aš manau, kad, na, turbūt tai nebuvo dėl to, kad tie žmonės buvo žydai ar ne žydai, kurie paremė tą kitą valdžią, bet taip pat buvo ir, na, visų tautybių ir visų, ta prasme, religijos atstovai. Tai, nežinau, gal religijų, nereligijų, gal vis tiek ten žmonės taip, buvo. jeigu Lietuva katalikiška. Aš nežinau, ar būtų labai teisinga būtent, na, išskirti tuos žydus, nes iš tiesų buvo žmonių, kurie ir priešinosi tiems dalykams ir vis tiek identifikuoja ir identifikavo save, na, su Lietuva ir su šalim, kurioje, na, gyvena. Tai, manau, yra tų visų atvejų, bet vėlgi tada gal tas žmogus nėra. Čia jau kyla turbūt klausimas, kur prasideda, na, žydas kaip žydas, ar kaip žydas, tarkim, religingas žydas, ar ten nežydas, ir kur būtent, na, prasideda, ar kur prasideda būtent žmogus tiesiog identifikuojantis save su tam tikru, nežinau, kažkokia tai jėga, ar ne, ar kažkokia tai politiniu aspektu. Tai nežinau, ar būtų labai, na, čia mano tokia pozicija. Tiesiog, aš, na, iš savo gal šeimos, tiesiog gal žiūrint tos prizmės, tiesiog, na, sakau, buvo visokių atvejų tų. Tai. Man atrodo, apskritai, kiekviena priespauda yra nelaukiama. Tai, vat, kaip Amit ir sako, turbūt kiekvienas iš gyvenusių, ar ne, tuo laiku nenorėjo, kad ateitų, vat, ar ne, tas pats Hitleris jau minėtas, bet apskritai galbūt kalbėti reikėtų apie priespaudas. Ir turbūt tada pasirinko galbūt vieną priespaudą vietoj kitos, bet vėlgi nebūtinai buvo aiškus rezultatai, kas bus. Tai čia turbūt kiekvienas žmogus bijo, aš labai sutikčiau irgi šitoj vietoj. O kaip dabar yra Amit gyvenime? Jeigu tu sakai, mano vardas Amit, ar klausia lietuvis vidutinis nominalus, kodėl toks vardas? Nes jam smalsu turbūt. 90-80% žmonių, tai kodėl toks vardas, tai kas čia per vardas, sako, nu čia iš kur kilęs, nu tai tada prisideda mano istorija. O mano istorija tokia šito vardo, kad mamos mergautinė pavardė iš tiesų buvo Mitinaitė iš Kauno. Senelis buvo iš Kauno ir jo tėtis buvo iš Kauno. Tai va, mama dabar klaus, tai linkėjimai mamai. Bet būtent tėtis davė pavardę. O mama sako, va, buvo neščia, tėtis atnešė žurnalą, ten buvo apie mergaitę Amit iš kaimo kažkokią, tai žodžiu, gražią mergaitę Amit, ir mama sako, va, mano dukra bus pavadinta taip. Ir tėtis paklausė, davė pavardę tėtis savo tą mamą. Bet Amit, ar jūsų žmonės nepainėjo su turkų studentė Lietuvoje? Su turkų? Ne, dar niekada su turkų studentė nepainėjo. Klausė, gal Italija, gal dar kažkas, Armėnė, vat, būna labai dažnai Gruzinė, bet vat Armėnė. Tai vat. O iš tų kraštų merginos panašios yra, iš tikrųjų, Armėnės, Turkės. Aš manau, kad galbūt kaip ir mums visi azijiečiai yra gan panašus, nes mes, tarkim, neturime labai, na, didelių kiekių, tarkim, žmonių iš to regiono, bet turbūt ir tamsia plaukia mergina rudomis akimis, ten šviesia oda, jinai atrodo gal kažkiek kitaip ir gal dėl to nelabai skiriasi, gal dėl to ir vat painioja. Nežinau, aš taip manau. Bet merginos žydų, jos nenešioja ypatingų drabužių religinių, kaip berniukai nešioja? Būtent, jeigu yra vaikinas, jeigu yra mergina, jeigu būtent jie yra religingi ir, žinoma, viskas yra kaip ir krikščionybė, ar ne, kad katalikai krikščionys skiriasi tam tikros tradicijos, taip ir judaizme, yra tam tikros pakraipos ir sritys, ar ne? Tarkim, Lietuvoje galbūt taip yra susiformavę, kad būtent religingi žmonės, jie yra labiau tokie, na, kaip čia pasakyti, konservatyvesni, ar ne? Todėl būtent litvakai, nes litvakai yra, galima dvejopai suprasti, litvakai pagal, na, tą seną gyvenamąją vietą, arba litvakai kaip religinė ta pakraipa, Vilniaus Gaonas ir visa kita. Tai jau tie labiau tokie konservatyvesni. Ir būtent tie konservatyvesni, pavyzdžiui, merginos, jos turėtų dėvėti suknelę, kuri uždengtų, būtų kukli, uždengtų alkūnes, šitus kauliukus, kelius, krūtinkaulius. Žodžiu, kelius turėtų būti labai kukli mergina, o netgi ištekėjusi moteris, kas yra, na, gan įdomu, vėlgi, sakau, priklausomai nuo to pakrypos religinės. Jeigu moteris yra ištekėjusi,
ne tai, kad jinai turėtų nešioti kažkokią skarą ar kažkaip ten, gali ir skarą nešioti, parengti savo plaukus, bet labai populiaru tarp religingų moterų yra nešioti peruką. Tai kaip ir tu apgauni, žmonės. Tu kaip ir su plaukais, bet su peruku. Nes tu nerodai savo plaukų. Nežinau. Kas man toks irgi įdomus, toks, smagus aspektas apėjimo tų taisyklių nerodai plaukų, bet užsidedi kitus. Bet vėlgi yra ir tų judėjų, tokių pakraipų, kur netgi rabinės gali būti merginos, ne vyrai, o merginos. Jau čia, aišku, labai liberalus ir nereformistai. Tokių nėra, ar yra Lietuvoje, ne? Aš esu šiaip Lietuvos žydų studentų sąjungos, užsiiminėjus Lietuvos žydų studentai, esu vadovė ir šiemet per Pesacho šventę, per tą, kur, kaip sako, stereotipai, ar ne? Perėjimas, ne, kada per jūrą perėjo. Jo, taip, prasker jūrą ir ten, kur sako, kur valgom tos matus, kur tas stereotipas vėlgi apie tą kraują ir kur manęs kartais klausia kaip gyvosios bibliotekos knygos. Per tą šventę aš būtent pakviečiau sudalyvauti 2 merginas iš Amerikos/Izraelio, kurios būtent yra merginos, kurios vieną dieną bus rabinės ir judaizmo mokytojos. Tai vėlgi čia tas judaizmas ir tie žydai labai labai visokie yra. Įdomu, iš tikrųjų mes taip mažai, klausytojai tai žino, aš tik nežinau. Reikia būti kukliu. Gerai, paklausom truputį muzikos ir grįšim prie mūsų gyvosios bibliotekos formos ir metodo. Crucify the Son of God, 'cause he isn't who I always thought. Not what I want, but what I needed. I sing how great and mighty is the King, just as long as he considers me high above every other thing, even his glory. Broken like a record, spinning round and round like a hurricane. I pour in water, then I disappear. Reappearing when I fear enough or need a touch from you. I sing Hosanna once again. Then I say, differently than Pharisees, wrapped in sing-alongs and Christianese, empty hallelujahs to the King. When my heart is loving idols, a man of sorrows, acquainted with grief. He had no form, he had no majesty. How could he have the audacity to ask me to give him my tomorrow? Forgiveness and love, forgiveness, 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 forgiveness and love.
When I think of streams that weave through desert lands, as beauty comes alive, I think of the healing fountain of your grace in my life, in my life. And I think of you who shines with endless light through broken jars of clay. And I think of you redeeming every part of each day that you've made. And I think of you. When I think of children laughing, full of wonder, and families reconciled, I think of the joy that's found in answered prayer, and it makes me smile, makes me smile. And I think of you who shines with endless light through broken jars of clay. And I think of you redeeming every part of each day that you made. And I think of you for redemption's now restored of my soul. 'Cause it was you who paid the highest price for broken jars of clay. And you still choose to use my life for glory displayed. And I think of you who shines with endless light through broken jars of clay. And I think of you redeeming every part of each day that you made. And I think of you. I think of you. Pix FM. Gyvieji šaltiniai, kalbamės apie gyvąją biblioteką, šiandien daug gyvybės, kaip matot, kas antras žodis. Trykšta dvi gyvosios versmės, pas mus Amit ir Indrė. Ir Indrė atsinešė įdomios statistikos, pavyzdžiui, jaunimui apie tai, su kuo Lietuvos gyventojai, jaunimas, taip, nenorėtų gyventi kaiminystėje. Tai gal mes galim susipažinti su tą statistiką. Aš jau kaip minėjau, kad atlikome mes Nacionalinėme socialinės integracijos institute, kuris koordinuoja gyvąją biblioteką ir globoja patį metodą, jaunimo nuostatų tyrimą 2015 metais. Toks panašus tyrimas buvo atliktas ir anksčiau, 2008 metais, tai buvo galimybė palyginti, kaip keitėsi jaunimo nuostatos. Ir mes tiesiog jaunuolių klausėme, su kuo jie nenori, arba su kuriomis žmonių grupėmis jaunimas nenorėtų gyventi kaiminystėje. Ir jaunuoliai dažniausiai minėjo, kad nenorėtų gyventi šalia narkomanų. Antroje vietoje yra alkoholį vartojantys žmonės. Trečioje vietoje yra Romai. Ketvirtoje sergantis AIDS bei živ ir penktoje asmenys su psichinė negale, kur jau taip pat minėjau. Ir šiaip iš tikrųjų yra labai keista, nes lyginant su visuomenės nuostatų tyrimais, kaip galvoja visi žmonės Lietuvoje, tai jaunuoliai galvoja šiek tiek kitaip, nes dažniausiai mūsų visuomenė nėra linkusi kaiminystėje matyti musulmonų. Taip pat, žinoma, tie patys Romai, apie kuriuos yra labai daug stigmų sudaryta Lietuvoje ir stereotipų. Ir toliau eina netradicinės orientacijos žmonės, tai yra gėjai, lesbietės. Mes iš tikrųjų išskyrėm gėjus ir lesbietės, tai gėjai yra labiau stigmatizuojami. O lesbiečių mažiau? Lesbietės mažiau, nes aš nežinau, kodėl iš tikrųjų jos tikriausiai yra kažkaip kitaip suprantamos, bet
Ar žmonės pažįsta tokį žodį, žino, ką tai reiškia? Nežinau, reikėtų klausyti, čia turbūt reikėtų kitą tyrimą daryti, nors per gyvąją biblioteką lesbietės, kurios atstovauja netradicinę orientaciją, jos paklausia kartais, ar esi susipažinęs, kas yra lesbietė. Jo, mes jas toleruojam, o gėjų ne. Tai toksai yra toks tarsi Moterim daugiau saviprieša su savimi būtent. Bet ar žydai patenka į nors vieną kategoriją? Žydai patenka. Žydus jaunuoliai nenorėtų matyti kaiminystėje ir žydai yra 14 vietoje iš 24, nes mes jaunuoliams davėm būtent 24 grupės ir žydai patenka į 14 vietą. Bet iš tikrųjų čia įdomus yra faktas, kaip minėjau, 2008 metais buvo atlikta kita jaunimo nuostatų apklausa ir 2008 metais 32% jaunų žmonių nenorėjo matyti žydų kaiminystėje, o šiais metais tik 18%. Tai praktiškai per pusę buvo numušti procentai, tai arba Amit darai labai gerą darbą gyvoje bibliotekoje. Minus. Arba jaunimas iš tikrųjų ugdosi savo toleranciją kitokiems žmonėms, negu jie tarkim yra. Nes iš visos apklausos galima matyti, kad tolerancija šiek tiek paaugo, kad 26 jaunuoliai iš tikrųjų nurodė, kad visuomenė yra tolerantiška ir 28 nei sutiko, nei nesutiko ir iš tikrųjų lyginant su 2008 metais, tuo metu 45% sakė, kad netolerantiška. Tai šiek tiek pamažėjo. Tai ir jaunuoliai paaugo. Įdomu padaryti bažnyčiose, kur bažnyčios šitos įsteigia XFM radiją ir padeda ir aukoja ir dėkojama aišku jiem už tai. Tarp jų apklausa, ką jie norėtų matyti, nenorėtų, aš manau, pirmoje vietoje būtų tai žmonės, kurie nenori girdėti Evangelijos. Bet dėja, tokių žmonių, aišku, yra visose grupėse čia minėtose, nes Evangelija girdi tada, kada jis taip pat mato gerus darbus savo atžvilgiu, ne? Taip. Kokie gali būti stereotipai tautinių mažumų atžvilgių Lietuvoje? Oi, man atrodo, įvairiausių, tarkim, turbūt kas liečia musulmonus arba žmonės išpažįstančius islamą, tai Lietuvoje jie turi vieną veidą. Ir tas veidas yra suformuotas greičiausiai medijos, tai yra visų šaltinių, kuriuos jie gali skaityti, klausyti ir matyti. Tai Lietuvoje musulmono veidas yra teroristas. Ir iš tikrųjų nėra kalbama apie musulmonus iš teigiamos pusės. Lygiai taip pat ir apie Romus. Apie Romus visos naujienos, kurios pasirodė apie Romų tautybę žmonės, žiniasklaidoje Lietuvos buvo tik neigiamos. Bet niekas niekada nesakė, kad Romai, tarkim, atsidarė savo centrą ar ne, kultūros ir propaguoja savo kultūrą, bet visos žinios, kurios yra pateikiamos iš neigiamos pusės. Tai iš esmės tikriausiai labiausiai stigmatizuojamos būtent tautinės grupės ar ne etninės grupės ir yra Romai ir musulmonai. Nes turbūt ir išoriškai lengva pastebėti jos, skirtingai nuo žydų. Bet čia, man atrodo, labai stiprią įtaką daro žiniasklaida. Iš tikrųjų, ir žiniasklaida yra ta trečioji valdžia, kaip aš sakau, kuri arba sekama, arba nesekama ir dar žinoma, kad vienaip ar kitaip, aš taip manau bent jau ir turbūt ne aš viena, kad Lietuvoje labai trūksta kritinio mąstymo. Mes viską pasiemame iš žiniasklaidos, bet mes niekada nepagalvojame, ar tai yra tiesa ir kaip iš tikrųjų, arba kaip galėtų būti. Ir mes tos pačios informacijos, kurią gauname, mes nepergalvojame, nereflektuojame jos. Ką gauname, tą suserbėme ar ne ir ją naudojame. Trūksta Sokrato metodo. O kodėl? Būtent, mes niekada neklausėme, kodėl ir kaip aš dėl to jaučiuosi. Mes tiesiog priimam. Gal čia atėjo viskas nuo anksčiau, nuo ankstesnių laikų, kai žmonės gal bijo pareikšti savo nuomonę. Gali būti. Bet mes galim kaip tam tikras žiniasklaidos langas jaunimui, ne, kad ir eterio bangomis ar internetu kalbėtis su kritiniu mąstymu. Kodėl mes dabar bijom tos musulmonės, pamatė ją su skara. Kodėl mes ar po ta skara yra kitoks žmogus, taip, ar ne? Būtent. Aišku, aš nežinau, aš negaliu atsakyti už visus, bet aš manau, gal ten irgi kalbėčiau per tą prizmę apie žydus būtent, kad galbūt tos pačios bendruomenės buvo uždaresnės arba jų gal nebuvo
tos galimybės prieiti ir susipažinti tiesiogiai. O dabar, kai galbūt žydų bendruomenė tapo atvira, žydai tapo gal labiau sekuliarūs ir tu gali pamatyti, šitas žydas atrodo taip pat gal kaip aš, ir jisai beveik nieko nesiskiria negu aš, taip pat kaip pavyzdžiui ir kiti žmonės. Ir kažkaip taip pat ir yra tie tiltai statomi galbūt. Ar teisybė, kad žydai labiau išsilavinę vidutiniškai negu kitų tautybių žmonės, nes toks teigiamas yra stereotipas, neslėpkim. Apie išsilavinimą atsakyti dabar tiksliai negaliu, nes, žinot, nesidomėjau statistiką, tai bijau pameluoti, žinot, sakoma, meluoti nelabai galima, bet tai va, tai negaliu šitą atsakyti. Bet kaip direktorius žydų mokyklos Miša Jakobas sako, pas mus 4 kalbas moksleiviai mokosi, galvoju, kurioje čia vidurinė mokykla, kitoje dar mokosi 4 kalbas žmonės. Mano mokykloje mokėmės daug kalbų. Gerai mokat. Pas juos sakė, išmoksta žmonės. Ir ne tik tai, beje, kalbant apie poną Mišą Jakobą, jų mokykla yra tarp top 5 gimnazija ir tarp tų top geriausių gimnazijų mokyklų Lietuvoje. Bet tą mytį įdomu, šiandien rytą sutikau tarp kitko žmonės iš kitos žydų mokyklos, kur pasakė, kad nežydas negali mokytis jų mokykloje. Sako, Mišo Jakobos mokykla. Mes ją žinom, bet jinai, kalbėkime atvirai, sako, jinai nėra žydų mokykla. Jų tokia nuomonė. Čia vėlgi tos skirtingos pakrypos ir skirtingi tie požiūriai, kaip ir būna pas krikščionis katalikus, taip ir pažydus yra gal tokių labiau, vis tiek gal tie, manau, kita mokykla, jie labiau yra, labiau išpažįstantis būtent judaizmą ir jie yra šiek tiek uždaresni. Ar mes galim sakyti fundamentalistai, judėjai? Nežinau, ar galime... Toks negeras žodis kontekste. Šiek tiek labiau išpažįstantis. Šiek tiek labiau išpažįstantis. Ir jie būtent, vis tiek, kai tu šeimoje laikaisi, tarkim, kašurto, tai yra maitinės, tarkim, tam tikrų būdų, kai tu, tarkim, ten nevalgai ton mėsos, kiaulienos, tarkim, ar kažkur, kurie, vaikui galbūt tam yra savame suprantami dalykai ir galbūt vaikas atėjęs visai kitokios kultūrinės terpės į tą mokyklą, galbūt jisai, ne kaip pats jaustųsi, kur ten reikia melstis kiekvieną, ten nežinau, tokia tiesiog, tikrai visai kitokia erdvė žmogui iš kitos kultūrinės erdvės, gal tiesiog tai ir skiriasi, o būtent Mišos Jakobo yra mokykla, jinai yra pasaulietinė mokykla, kur visi, kurie nori, gali ateiti tą mokyklą ir būti tos mokyklos dalimi, tačiau turi mokytis žydų istoriją, švęsti kažkas tai žydiškas šventes, vis tiek labiau pasaulietiniu galbūt tuo būdu ir tiesiog tas požiūris galbūt šiek tiek skiriasi. Tai vat, žinot, kaip ir krikščionybėje turbūt ir katalikai ir kitos pakrypos jie, gal, čia ten, nežinau, čia tu interpretuoji tam tikrą tekstą vienaip, kaip jūs, mes prieš tai kalbėjome, ar ne? Ir tiesiog taip tas pats yra judaizme, lygiai tas pats darosi ir galbūt dėl to ir sulaukėte tokios tų žmonių nuomonės. Taip. Čia, man atrodo, irgi vėl reikėtų tokį klausimą turbūt iškelti, ar reikia mokyklų, kurios būtų integracinės, ar ne, kur visi būtų vienoje vietoje ir mokytųsi vienas iš kito, iš vienas kito skirtumų, kaip sunkiai išsitarė, ar reikia tiesiog atskirti, kad, tarkim, čia žydų mokykla, čia yra katalikų mokykla, ar ne, čia, tarkim, yra pravoslavų mokykla, bet tada jau klausimas, kur tie žmonės susitiks, ar ne, ir ar jie turės tų stereotipų ir kokių, ir panašiai, tai kas geriau? Turbūt tam tradicijų gal puoselėjimui, jeigu tu esi labai būtent uždaras, gal tokia labai tradicinė mokykla būtų aktualesnė, o jeigu tu esi toks labiau pasaulietiškas, kitokia mokykla. Bet įdomus faktas, kad aš sulaukiau, kadangi pažįstu nemažai žmonių, kurie žino, kad esu žydų kilmės, jie manęs klausia apie būtent tą Mišos Jakobo mokyklą ir sako, kaip norėčiau, kad ten mano vaikas, gal čia, kaip čia. Ir iš tiesų taip daug norinčiųjų, bent jau kiek aš žinau, ir šiaip išpažįstamų, kad ten nebėra vietos, bet jau laukia eilėse, tai turbūt gal visai ir nebloga ta mokykla. Ir turbūt jos moksleiviai yra turbūt tarp tų kaimynų, kurių mes norėtume turėti. Iš tikrųjų. Jeigu gera mokykla, geras vardas iškirti, ir jaunimas yra geras. Ir tikrai, jeigu mūsų kaiminystėje gyventų žydai, mormonai, pavyzdžiui, kurie nevartoja alkoholio, ir tu tikrai gali būti 100% įsitikinęs, kad jie nerėkaus naktį ir nešoks virš tavo miegamoje, ar ne? Tai kodėlgi ne? Musulmonai irgi negeria alkoholio ir nereikauja naktimis, kiek aš žinau. Žydai tai žino, kad šoka ir dainuoja. Aš norėjau sakyti, kad turbūt nėra blogo jaunimo, blogo senimo ar kaip blogų vaikų. Man atrodo, visą laiką reikia tiesiog būti dialoge
ir kalbėtis, diskutuoti, vat vėl čia turbūt prieinam prie to paties kritinio mąstymo ir tiesiog būti kartu ir leisti būti kitiem. Tai aš kažkaip tai visą laiką nesu linkus sakyti blogas tas arba blogas anas. Aš galbūt labiau sakau, ne tu esi blogas, bet tarkim poelgis, kurį tu padarėjai, nebuvo pats geriausias pasirinkimas. Tai nes blogų žmonių man atrodo, kad blogų žmonių nebūna. Taip. Vat įdomu, jeigu žmogus būna tautinė, save daugiau identifikuoja su tautinė mažuma, bet, sakykime, asmeniniam gyvenimui jis pasirinka kitokią seksualinę orientaciją. Kaip jisai save tada pristatytų labiau. Ar kaip netradicinės orientacijos žmogų, ar kaip, sakykime, tautinė mažuma. Tai čia nebūtų galima sakyti, kad tautinė mažuma, nes, tarkim... Vis tiek jis išlieka savo tautybės atstovų. Jeigu savo tautybės, tai tada šiaip identifikacinių kodų, man atrodo, yra labai daug. Va, tarkim, mamit irgi gali sakyti, ar ne, žydė, lietuvė, Litvakė, atsiprašau, ar ne, aš galiu sakyti, aš pusiau prancūzė, pusiau lietuvė, moteris, dirbanti ir panašiai. Vegetarė, silpnaregė, yra tų identifikų, būtent. Prieš šunis ar už šunis? Ir man atrodo... Aš už šunis. O su katėm? Apskritai už gyvūnus turbūt. Už gyvūnų teisės. Tai dar už gyvūnų teisės esant, ar ne? Ir čia yra mano... O kaip su migracija, Indrė, kaip migracija? Atsiūs mums dabar ne žydų 700, bet, truputį tokių kitokių žmonių. Aš jaučiu, kad aš esu iš tikrųjų už žmogaus teisės ir man atrodo, jie bėga vienaip ar kitaip į geresnį gyvenimą. Ir jeigu mes galim jiems suteikti geresnį gyvenimą arba jie jausis geriau, tai kodėl ne? Karo turbūt nebus. Vienas dalykas. Tai va, tame ir dalykas. Ir kodėl ne, ar ne? Kodėl jie turi plaukdami viduržemio jūrą skęsti, ar ne? Arba bėgti nuo karo ir būti atstumti dar kartą. Aš kaip teisininkas žinau tokią problemą žmonių iš Eritrėjos, iš Etiopijos, Kenijos. Jie apipjausto jaunas merginas, ant klitorinio pjauna, jeigu atvirai kalbant. Suomijoje kilo didelė problema. Prieš keletą metų man teko mokytis Helsinkio universitete ir jau tada pradėjo viešinti, nes tai yra šiaip tabu. Tokių dalykų niekas per daug ne. Bet kada Suomijos policija sužinojo, aišku, feministinis judėjimas, tai sako, baisu, sako, mes atsivežam tos žmonės, bet jie toliau praktikuoja savo barbariškus dalykus moterims. Tai netoleruoti. Kaip mes Lietuvoje žiūrėsime tai, kai jie sakys, tai yra mūsų tautinio identiteto dalis. Žydai apipjausto berniukus, tai nepradėsim šaukti dabar, kaip kai kurie radikalai Lenkijoje. Čia buvo, žinotas neseniai, kad uždrausim bet kokį, tas buvo susiję, ne su tuo, bet tai buvo susiję apskritai su vaiko teisėm, žinote. Vaiką reikia pjaustyti tam tikrų amžiaus, ar ne, musulmonai tai daro. Nebeleisim žydam apipjaustyti, tai reiškia. Bet jie sakys, tai gerai, neleidžiat jiem apipjaustyti, tai ir mum neleisit tada. O jeigu leidžiam žydam apipjaustyti, kaip tada su tom moterim iš Afrikos? Leisim apipjaustyti. Bet matai, dabar man atrodo, kuri yra problema, tai yra ta, kad jaunų mergaičių arba moterų, nes dažniausiai jaunom mergaitėm iš tikrųjų yra apipjaustoma, visa ta procedūra baisi iš tikrųjų, kaip sakėt, ar ne, atliekama. Jinai yra atliekama pirmas dalykas visiškai nehigieniškai, visiškai nenuskausminus ir net nepaklausus, ar tu nori, ne? Nes man atrodo, žydų berniukai gal turi pasirinkimą. Ne, jie būna iš tiesų kūdikėliai. Labai kūdikėliai. Bet iš kitos pusės iš tiesų buvo toks... kalbant apie žydų apipjaustymą, toks trumpas kultūrinis intarpas per trūkėlį, kad buvo atlikti tyrimai ir netgi man aš kadangi studijuoju medicinos fakultete, man per būtent venerlikų dėstytoją pasakė, net nežinoma, kad aš esu žydė ar nežydė, kad būtent apipjaustyti vyrai turi mažesnį tikimybę sirgti tam tikromis venerinėmis lygomis. Tai va, toks trumpas kultūrinis intarpas, kalbant apie berniukų vyrų apipjaustymą. Tai va, bet jie gal kai kūdikėliai yra, tai neturi didelio pasirinkimo. Tai va, bet man atrodo, kad mergaitės jos yra šiek tiek jau vyresnės ten, būtent atliekama ta procedūra. Bet vienaip ar kitaip, aš esu žmogaus teisės ir man atrodo, kad vienaip ar kitaip jie labai daug aukoja bėgdami iš savo šalių, kur yra karas, badas, persekiojimai įvairūs, nes aš esu dirbus Italijoje irgi su pabėgėliais iš trečiųjų pasaulio šalių, su imigrantais iš trečiųjų pasaulio šalių visus metus. Ir tikrai tie žmonės, tos istorijos, kurias jie pasakojo, tikrai yra baisios. Ir aš kaip tik galvočiau, kad reikėtų
atverti sienas ir įsileisti. Ne 7, kaip sakė, ar ne, kad mes esam pasiruošę, bet man atrodo, mes esam pasiruošę tikrai daugiau. Mes kokią laidelę suplanuosim vasarą dar šią su kokiu imigrantu, kuris dabar gyvena Lietuvoje ir kiekvienas iš mūsų pažįsta kažką. Taip. Ir ypatingai tarp gyvųjų bibliotekų, gyvosios bibliotekos knygų yra ir dabar bus vienas vaikinukas, greičiausiai iš Ruklos pabėgėlių centro. Tai... Bet galbūt reiktų daryti turbūt kažkokią integraciją į šalį. Taip, būtent. Labai tokia taip. Gerai suplanuota. Aš galvoju, kaip, pavyzdžiui, litvakai buvo viena geriausiai integruotų, ar ne? Nes nuo Gedimino laikų ir jau 500... Totoriai, karaimai. Jie, truputį gal atsirado anksčiau, Gediminas anksčiau pakvietė negu Vytautas. Mes žinom istoriją savo, ne, kokių 100 metų. Žydus, kurios pogromais persekiojo Šiaurės centrinė Europą ir jie čia vieninteliai baigė keliauti šiaurę būtent Lietuvoje, dauguma jų. Tai yra senesni netgi už karaimus ar totorius, kurie iš esmės tai buvo ideologinio, kaip sakykime, ištikimybės kunigaikščiui užtikrinimo priemonė. Nes tai buvo asmens sargybiniai. Žydai nebuvo nei kokie asmens sargybiniai, nei jie būtinai privalėjo pritarti mūsų ekspansionistiniai politikai LDK, ar ne? Bet jie bėgo dėl to, kad tai buvo laisvės kraštas, jų akimis. Tai kad mes ir kalbam tą temą, kad mes išliktume tuo kraštu ir tos tolerancijos būtų daugiau, koks tu bebūtum žmogus. Ir aš manau, kad ir Dievas, taip sako Senam testamente, kai žydus ištrėmė į Babiloną, sako, rūpinkitės gerovę krašto ten, kur jūs esate, nors ten ne jūsų miestai. Rūpinkitės gerovę ten, kur jūs gyvenate. Ne? Negi sako, žydas nori ne tai, kad kaimynas būtų ten, kad jam nesisektų, bet kad kuo geriau sektųsi tam kaimynui, nes jeigu kaimynui sektųsi, tai gal ir druskos paskolins. Ir jis bus laimingas. Ir kažkaip tai gali vis tiek geriau, tau geriau, jeigu tavo gal kaimynų yra irgi gerai. O beje, kaip gal žinot, tamit Izraelis jaučiasi, kai šalia tie karai ir pabėgėliai. Pabėgėliai, aišku, Italija traukia, bet jie yra daug ir Izraelė, ne? Kurie bėga į Izraelį. Taip. Tai Izraelis, aš nesu Izraelio atstovė, iškart norėčiau pasakyti, kad žydai ir Izraelis nėra visiškai tas pats. Ir, pavyzdžiui, aš save identifikuoju su Lietuva, nes čia gimiau ir užaugau, bet būdama žydė ir žinodama gal kitų žydų Izraelyje, galiu kažkiek gal pakomentuoti, kad būtent pats Izraelis jis vykdo tą politiką, kad žmonės, jeigu nori, taip vadinasi Elijas sugrįžimas būtent į Izraelį, tai žmonės gali patys grįžti, turintis ten repatrijuoti. Taip, repatrijuoti, būtent turintis žydiškų šaknų. O šiaip pabėgėlis, Eritrėjos ten, musulmonas? Musulmonas, nežinau, turbūt kažkokios, turbūt lygiai tokios, turbūt tokios pačios teisės, nežinau, kaip kitas šalis, ten tu turi gal už ko nors ištekėti, ką nors vesti, arba ten, gal dirbti, ten atidirbęs, ten, nežinau, būtent turbūt kažkokią tada teisę gali gauti gyventi Izraelį, o šiaip plačiau apie Izraelio politiką negaliu komentuoti, sakau, nesu čia kitokia politika negu Europos Sąjungos, nes ir kraštas mažesnis, ir resursai. Bet jeigu žinau, kad jeigu žmogus buvo ištekėjęs, tarkim, vedęs ištekėjęs už nežydo kažkokio, tai, tarkim, ir Eritrėjos gyventojo, tai tuomet jisai gali kartu atvykti į Izraelį. Šeimos susijungimo teisė, ne? Taip, kad kartu. Bet iš principo litvakų bendruomenė už tai, kad mes kaip didesnį migrantų skaičių Lietuvoje priimtume. Vėlgi, nežinau, aš negaliu atsakyti už būtent gavas. Nes kaip aš suprantu, lietuvių bendruomenė nėra prieš, dauguma kalba apie tai. Vėlgi negaliu sakyti, čia turbūt reiktų pasikviesti Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkę Fainą Kuklianskį, kuri yra beje irgi advokatė. Tai jinai gal tikrai galėtų geriau pakomentuoti. Aš nežinau, gal niekados nebuvo tas klausimas labai iškeltas. Gal jis dabar nesiūlė mums tų migrantų. Tai iš tiesų nekalbėjau dar apie šį klausimą su Lietuvos žydų bendruomenė, kas būtent viduje gal kažkokios vidinės dar problemos yra, šiuo metu būtent bendruomenės viduje gal aktualesnės kažkiek. Bet nežinau, jeigu vykdoma, sakau, manau, jeigu vykdoma kažkokia protinga integracijos politika, labai protinga ir būtent nuosekli, tuomet, nežinau, žydai asimiliavosi čia. Nežinau. Asimiliavosi, bet asimiliavosi, bet vis tiek turi savo tam tikrą identitetą. Tai man tai labai patinka, kad tu sakai integracijos politika, o ne atstumimo politika, kai, tarkim, Ruklos pabėgėlių centras, ar ne, ten žmonės, jam nėra labai daug sudaroma erdvės, ar ne, arba tiksliau galbūt tas yra atstumimas tikriausiai labiau gal iš lietuvių pusės, iš vietinių pusės, nes aš kiek esu bendravus su darbuotojais, tai jie pakankamai norėtų būti atviresni, bet vėlgi neleidžia ta pati politika,
ar ne, vat nėra tos integracinės politikos, arba ji yra prasta, nemotyvuojanti integruotis į visuomenę, į šalį, į kurią tu atvykai, ir nekviečianti tavęs, ne, integruotis. Tai man atrodo, kad labai svarbu, vat, ta integracinė politika ir... Na, žmonių baimės jos pagristos, kad ir neseniai įvykiais Anglijoje, kada, ar Prancūzijoje, taip, kada ne tik šaudė į policininkus, bet būtinai dar užpulti reikia košerinę parduotuvę ir paimti įkaitais tos žmonės, kurie, vis tiek prezimuojam, jie yra idėjų tikėjimo. Tai kas tą darė? Tai žmonės, kurie išpažįsta tam tikrą tikėjimą ir kurių turbūt dauguma bus tarp tų migrantų. Tai pagalvokime, ar tarp jų nėra tokių nusiteikusių priešiškai, pavyzdžiui, prieš judėjus. Tai vat ką aš ir sakiau, kad tarkim, vat yra vienas veidas dabar matomas, bet tik dėl to turbūt, kad mes vat ir nepažįstam. Nu, tai aišku. Bet apie mes ir kalbam, kad mes pažintume, jeigu mes neturim pažįstamų, transliuojam, pavyzdžiui, Panevėžy, Biržuose, Liepą ar Kaune, kur gal žydų bendruomenės mažesnės negu Vilniuje. Bet beje, visose šitose yra. Yra, tai vat jiem klauso. Dar vakar visų šitų bendruomenių pirmininkus. Panevėžy tikrai yra, žinau, Kaune irgi. Tai vat, iš tikrųjų, nors jūs esat krikščionis, gal ne krikščionis, bet aš raginu penktadienį, kaip Amit sakė, prasideda jau šabatas, religinė šventė. Ir šeštadienį vyksta pamaldos, tai susiraskit žydų religinę bendruomenę, penktadienį, šeštadienį ir nueikit pasižiūrėti, kaip jos vyksta, nes turbūt garantuoju, 99% mūsų klausytojai nei karto nesat nebuvę sinagogoje. Tai gal šitą žodį nežinot, ką reiškia sinagoga, o Amit paaiškins. O iš tikrųjų, Amit dar galės paaiškinti, kas yra sinagoga penktadienį gyvojoje bibliotekoje Vilniuje, bet aišku, bus Vilniuje kultūros naktį. Klausytojų ratas mažesnis bus negu dabar. Bus klausytojų ratas mažesnis, nes visi ateis į gyvą biblioteką, kuri vyks Laurynos Tuokos Gucevičiaus skvere nuo 6 valandos vakaro iki 10 valandos vakaro ir bus galimybė pabendrauti su pačia Amit ir visom ne tik knygom. su kitom visom įdomiom gyvosiom knygom, kurių galbūt niekada ir nesate pažinę Kaip ir Vilnietis dabar sutikę. galvoju, ar tai nėra prie Švento kryžiaus bažnyčios? Taip, būtent, man atrodo, ten kažkokia Jos bažnyčia tikrai Ekscelencijos yra. Respublikos prezidentės Taip, bažnyčia tikrai yra ir kanceliarijos. Ten yra skveras, nedidelis taip, priešais tai mes- konservatorių partijos būstinė. Taip? tikriausiai, nežinau. Tikriausiai. Aš Gal mačiau jos ekscelencija skverą. išlys Tikrai mačiau pasisveikint. skverą Nu, ir kad mačiau išlįs, būtinai skulptūrą, nes aš pati nesena Vilnietė, tai Tai reiškia, va, kad ateikit, kas Vilniuje, atvažiuokit iš tos Lietuvos, iš tikrųjų penktadienį, vakare. Pasikultūrint. Jeigu nežinot, kas Gucevičius, mes jums paaiškinsim, kad tas žmogus, kuris suprojektavo arkikatedrą, taip, O jeigu negalit atvažiuoti į Vilnių penktadienį, tai galit pasikviesti gyvąją biblioteką pas save į miestą arba tiesiog sekti visą informaciją gyvosios bibliotekos puslapyje internete. Taip, ir kviečiam klausytojus taip pat tapkit gyvosiam knygom, nes jeigu jūs jaučiatės, kad jūs atstovaujat mažumą, kad jūs iš tikrųjų patirėt ir tam tikrą, netolerancijos apraiškas iš jūsų artimųjų, šeimos ar moksluose ar darbe, todėl tapkite tais gyvaisiais tokiais liudytojais apie save, savo tikėjimą, savo vertybės ir kalbėkitės, nes jūs paims paskaityti, skaitytas 15 minučių, jūs galėsite atsisakyti skaitimo, jeigu žmogus iš tikrųjų jūs kaltins dėl to, ko jūs esate. O gal kaip tik net jeigu ir kaltins, gal Man atrodo, kaip tik tada yra pakeis įdomiau. nuomonę. Aha. Man tai buvo. Taip? Jūs kaltino dėl jūsų... Ne, nekaltino, bet būtent atėjo su labai tokiais stipriais gal stereotipai, sako, aš ko tu buvai bent kartą sutikęs gyvą žydą. Ko aš gyvą gali palies, sakau. Nu ir pasirodo, nebuvo. Nebuvo. Ja, bet vėliau draugiškai įsiskyrėm, paspaudėm rankas. Tai va, čia kaip ir veikia ta gyvoji biblioteka. Vat, Būtent šitaip. procentai mažėja. Tai va, džiugu, kad ir mes norim kaip žiniasklaidos formą, ir aišku, to labiau krikščionišką formą, kadangi vis dėlto mūsų tikėjimas labai ir stipriai daug susijęs su judaizmu, kas be ko. Mes pažįstam žydų kultūrą turbūt geriau negu netikinti žmonės. Ir daug iš mūsų važiuoja į Izraelį aplankyti. Izraelis yra didžiųjų 3 religijų, tokia kaip sakyti, Jeruzalė. Tiksliau, ne visas Izraelis. Vieta, kur mes randam savo šaknis. Ir todėl mums labai įdomu buvo šį vakarą pakalbėti su Amit. Ir ačiū, kad atėjo, ačiū Indrei, kuri kalbėjo apie gyvosios bibliotekos formą. O laidą vedžiau aš, Arnoldas Matijošius. Klausykitės mūsų sekmadienį 15 val. Pakartojimo, taip pat kiekvieną trečiadienį 10 val. Ačiū, kad buvote su mumis. Linkiu jums gražaus vakaro, šilto vasaros vakaro. Viso geriausio. Yeah, yeah.